Sveiki, mano brangieji, na kągi, atėjo ta diena, kai pasižiūrėsime, kas jūsų laukia detaliai 2025 metais. Tai reiškia, apžvelgsime nuo sausio iki gruodžio kiekvieną mėnesį pagrindinius įvykius, bei paanalizuosime energetiką 2025 metais jūsų emocinės būsenos, asmeninių santykių su šeimos nariais, draugais, finansinę padėtį, karjeros savirealizacijos galimybes ir taip pat ištrauksime jums vieną patarimą metams bei vieną praktiką, kuri padės pakelti vibracijas į aukštesnį lygį. Tai prognozė bus ilga, tad kviečiu pasidaryti kavos arbatos, patogiai įsitaisyti ir kartu su manimi žvilgtelti į jūsų 2025 metus. Taip pat nepamirškite pasidalinti šio vaizdo įrašu su kitais astrologijos, tarologijos mylėtojais, kuriems būtų įdomu pasižiūrėti jų 2025 metus. Ir būsiu labai dėkinga, jeigu paspausite patinka mygtuką, bei lauksiu jūsų atgalinio ryšio komentaruose. Jums tai nieko nekainuoja, o man labai daug reiškia. Ir jeigu dar nesate užsiprenumeravę šio kanalo, tai skatinu tai padaryti ir prisijungti prie mūsų šiltos, draugiškos bendruomenės. Kanale rasite prognozes savo zodiako ženklui kiekvienam mėnesiui, bei įvairių išsirinkortą prognozių, kurios turėtų jums padėti pažinti save geriau ir nukreipti tinkamą linkme. Taip pat visada drąsiai galite siūlyti savo temas išsirinkortą prognozėms, nes man labai svarbu, kad jums vaizdo įrašai būtų aktualūs ir padėtų įnešti aiškumo į jūsų dabartinę gyvenimo situaciją. Kaip visada noriu priminti, kad šias prognozes, kaip ir mėnesinės prognozes, taip ir metinės prognozes, reikia žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus, tai yra jūsų Saulės pozicija, jūsų ascendento pozicija ir jūsų Mėnulio pozicija. Kažkam tai bus 3 skirtingi zodiako ženklai, pas kažką tai bus 2 skirtingi, o pas kažką tai bus 1. Labai priklauso nuo jūsų gimimo datos. Kaip susižinoti savo šias 3 pozicijas, rasite aprašyme po šio vaizdo įrašu. Ten yra įdėta nuoroda į 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame detaliai paaiškinu, ką ir kaip reikia daryti. Na ir vis dėlto, kam reikia žiūrėti pagal tos 3 zodiako ženklus, kad jūs gautumėt pilnesnį, detalesnį vaizdą. Pagal jūsų Saulės zodiako ženklą galbūt fokusas 2025 metais eis į finansinę sritį, pagal ascendentą galbūt prisidės kažkokie tais asmeniniai santykiai. Taip, kad gauti kuo detalesnę prognozę, visada siūlau žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus. Na ir šiek tiek trumpai norėčiau dar jums papasakoti apie retrogradinę Venerą ir Merkurijų. Tai yra laikotarpiai, kai planetos juda atgal. Tie laikotarpiai nėra sėkmingi naujiems darbams, naujiems santykiams. Tai kadangi manau, kad tarp jūsų bus tų, kurie jau gana stipriai susiplanavę savo 25 metus arba greitų metų tai padarys, tai labai noriu jūs informuoti, kad kitais metais išvengtumėte nemalonių situacijų, nesusipratimų ten, kur įmanoma, taip. Kažkas tiki astrologiją, kažkas ne, bet kaip visada sakau, sulyginu situaciją su orų prognoze. Galite orų prognozės nežiūrėti ir blogiausia, kas nutiks, greičiausiai tiesiog sušlapsite. Bet visai neblogai būtų pasižiūrėti orų prognozę, pasiimti skėtį ir išvengti papildomų nesklandumų, taip? Na, o jeigu ta diena jums yra kažkuom svarbi, pavyzdžiui, darbo pokalbis, tai manau tikrai daugelis žiūrėtų orų prognozę, taip, ir pasiruoštų tai dienai pilnai. Tai manau, kad kiekvienas turės 25 metais kažkokių tai svarbių gyvenimo įvykių, naujas darbas, šeimos kūrimas, vedybos, skyrybos, teisiniai reikalai, aplikacijos studijoms. Todėl norint, kad šios situacijos praeitų kuo sklandžiau, siūlau atkreipti dėmesį būtent į tas datas, kurias tuoj jums pasakysiu. Pradėkime nuo Veneros. Venera retrogradinė šiais metais bus 1 kartą, nuo kovo 2 dienos iki balandžio 13 dienos.
Kadangi Venera pas mus atsakinga, kaip jau sakiau, už finansus, meilę ir grožį, tai reiškia, tuo metu jokių būdų neorganizuokite vestuvių. Tam laikotarpiui pamirškite visas grožio procedūras, operacijas, injekcijas, lazerius. Operacijos gali būti nesėkmingos arba rezultatas bus netoks, kokio jūs tikėjotės. Retrogradinė Venera mus verčia pakeisti savo skonį tam laikotarpiui, bet kai po to Venera vėl pradės judėti pirmyn, jūs suprasite, kad paskubėjote ir skonis jūsų jau nebe toks, koks buvo. Na ir kadangi Venera atsakinga pas mus už finansus, tai pamirškite tam laikotarpiui investavimą ir apskritai visus naujus kažkokius tai piniginius reikalus. Tuo metu emocijos bus užaštrėjusios, o logika dings ir jūsų sprendimai gali būti absoliučiai neracionalūs ir paremti emocijom, o ne logika ir detaliais skaičiavimais. Tai kas planuojate vestuves, pabandykite jas suorganizuoti iki kovo 1 dienos arba bent jau palaukite balandžio 15 dienos. Taipogi retrogradinės Veneros periodu jokių būdų neįsigykite jokių brangių pirkinių, kaip būstas, automobilis, kaip ir sakiau, tiek jūsų skonis pasikeis vėliau, tiek tokie investiciniai sprendimai nebus logiški ilguoju laikotarpiu, taip. Dabar kalbant apie retrogradinį Merkurijų, tai kas mane sekate iš seniau, žinote, kad aš visada mėnesinėse prognozėse būtinai paminiu, jeigu ateina pas mus retrogradinis Merkurijus, bei pristatau, ką reikia daryti, ko geriau nedaryti. Tai mėnesinių prognozių metu aš apžvelgsiu detaliau, ką daryti, ko nedaryti. Bet ką dabar jums svarbu žinoti, tai Merkurijus pas mus yra komunikacijos planeta, atsakinga būtent už dokumentus, komunikaciją tarp žmonių ir už visą įrangą, kurią mes naudojamės, elektroniką. Ko negalima daryti per retrogradinį Merkurijų? Apskritai yra labai sunku susikalbėti su žmonėmis. Vienas pamiršta kažką pasakyti pilnai, kitas neperklausia ir galiausiai supranta mintį visiškai kitaip, taip kaip tas žmogus tikrai nenorėjo pasakyti. Jeigu turėsite kelionės gali būti atidėtos, atšauktos. Keliauti yra gerai tik tais į vietas, kuriuose jūs buvote kažkada tais anksčiau. Jeigu tai bus kelionės į absoliučiai naujas vietas, siūlau atidėti tas keliones, jeigu negalite atidėti. 10 kartų pasitikrinkite visas datas, ar tikrai nusipirkote tinkamoms datoms bilietus, ar tikrai tas mėnesis, ar tikrai ta diena. Jeigu jungiamieji skrydžiai ar neprasilenkia, ar tikrai geras viešbutis, ar nebus jokių apgaulių, ar tikrai galima pasitikėti tą įstaigą. Būtinai pasižiūrėkite kelis kartus, ar pasiėmėte visus svarbius dokumentus, pasą, bilietą, nes žmonės tampa labai neatidus ir dėl to gali kilti visokiausių nesusipratimų. Operacijos. Jokių būdų nedarome operacijų, nebent tai yra skubios operacijos, taip, gyvybės ir mirties klausimas tuomet žinoma, bet planuotos operacijos perkeliame kitiems laikotarpiams, nes daktarai taipogi tampa neatidus. Grožio procedūros taipogi nerizikuokite, nes vėlgi gydytojai neatidus, padidėja rizika klaidų. Nepirkite jokių elektroninių prietaisų. Prietaisai nupirkti per retrogradinį Merkurijų dažniausiai būna labai greitai sugendantys arba pasibaigus retrogradiniam Merkurijui jūsų nuomonė pasikeičia ir jūs galvojate, kad vis dėlto ne tą prietaisą įsigijote, kuris jums būtų tikrai naudingas. Retrogradinis Merkurijus yra puikus taisymams, grįžimui atgal, pertvarkymui kažko. Tai reiškia puikus laikas, pavyzdžiui, peržvelgti savo drabužių spintą, atrūšiuoti reikalingus daiktus nuo nereikalingų, sugrįžti į senas vietas, kur anksčiau buvote. Skirti laiko poilsiui, ramybei. Viskas, kas susijęs su dokumentų sutarčių pasirašymu, dokumentų aplikavimu kažkur tais, dokumentų pateikimo dėl gyvenimo kažkur tais užsienyje leidimo, visus šitus reikalus nukelkite.
Ir dabar apie datas, kada vis dėlto tas retrogradinis Merkurijus pas mus bus, tai jisai bus 3 kartus, dažniausiai taip ir būna, kad 3 kartus per metus mes turime retrogradinį Merkurijų. Pirmasis kartas bus nuo kovo 15 dienos iki balandžio 7. Bet problema su Merkurijum yra tokia, kad jisai turi savo tokį šešėlinį retrogradinį periodą, tai reiškia visos tos kliurkos, visi tie netikėtumai jaučiasi 2 savaitės iki retrogradinio periodo, maždaug apytiksliai, ir 2 savaitės po retrogradinio periodo. Tai reiškia, jeigu Merkurijus bus retrogradinis nuo kovo 15 iki balandžio 7, tai realiai jūs turite susilaikyti nuo visų naujų projektų jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tuomet kitas periodas nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11, bet vėlgi pasiemame porą savaičių prieš retrogradinį periodą ir porą savaičių po, tai taip grubiai jau nerekomenduoju nieko naujo imtis nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Tai kas turėsite vasarą keliones, tai arba tuo laikotarpiu keliaukite į vietas, kuriuose buvote anksčiau, arba jau apsišarvuokite kantrybę, nes gali tekti ir daugiau pinigų išleisti, nes netikėtai, kaip sakiau, ar skrydžiai atsišauks, ar viešbutis bus nepatogus, taip, jau tokiais periodais reikia labiau pasiruošti kelioniai. Ir trečiasis pas mus periodas bus nuo lapkričio 9 iki 29. Ir pridėjus dar tas porą savaičių, tai gaunasi, kad nuo spalio 26 iki gruodžio 13 dienos vėlgi susilaikome nuo visų naujų dalykų. Ir dovanas artimiesiems kalėdoms perkam nuo gruodžio 13 dienos. Jeigu kažką nupirksite būtent retrogradinio Merkurijaus periodu, kiek mano praktika rodo, tai dažniausiai tos dovanos nebus naudojamos žmogaus. Tai tiesiog pasaugokite savo pinigus ir bereikalingai jų neišmeskite. Arba tuomet jau pradėkite rūpintis kalėdiniam dovanom spalio mėnesį. Tai tokie atrodo gana ilgi periodai, taip kai mes iškrentame iš gyvenimo, bet nėra tas retrogradinis Merkurijus toks baisus, kai vis dėlto žinai, ką galima daryti, ko negalima daryti, ir kai esi mentaliai pasiruošęs, kad gali būti nesklandumų, tai net ramiau žiūri visas tas situacijas ir supranti, kad nieko negali pakeisti, kol retrogradinis Merkurijus visus veiks ir visų atidumas dings. Tiesiog turi pabandyti atsipalaiduoti ir žiūrėti į tuos nesklandumus paprasčiau. Tai kągi, tiek būtų iš astrologinės pusės, o dabar pereikime prie tarologinės pusės. Liūtai, kas laukia liūtų 2025 m. sausio mėnesį? Pagrindinis įvykis liūtams. Liūtų emocinė būsena 25 metais, pagrindinė energetika. Liūtų asmeniniai santykiai 2025 metais, pagrindinė energetika. Liūtų santykiai su šeimos nariais, artimais draugais, bendraminčiais 25 metais, pagrindinė energetika. Liūtų finansinė padėtis 25 metais, pagrindinė energetika. Liūtų karjeros savirealizacijos galimybės 25 metais. Pagrindinė energetika. Patarimas liūtams iš visatos apie jų 25 metus. Bei viena praktika, kurią būtų naudinga užsiimti liūtams, kad pakeltų savo vibracijas į aukštesnį lygį 2025 metais.
Na ką giliau, tai emociniai būsenai 25 metams jums iškrito kardų šešetas. Kardų šešetas būtent yra ta korta, kuri rodo keliones arba kažkokių situacijų palikimą. Greičiausiai bus taip, kad 25 metais, jeigu bus kažkokie tai asmenys, kurie bus jum nemalonus, taip, ar toksiški, ar kažkokios tai situacijos, ar kažkokios tai vietos, tai jūs visą tai norėsite palikti. Jum nesinorės pyktis, aiškintis, kovoti, jums norėsis tiesiog kuo greičiau išeiti iš tos situacijos. Nes kaip matome pagal iliustraciją, taip, tai valtis išplaukia. Tai reiškia, jums nesinorės aiškintis su niekuo, jūs norėsite tiesiog kuo greičiau eiti į naują etapą, kur niekas jums negadins nuotaikos, kur nebus toksiškų negatyvių žmonių, nebus kažkokių tais toksiškų situacijų. Jums tiesiog norėsis nuo tų žmonių atsiriboti. Na ir kadangi vis dėlto mes matome valtį, kelionių kortą, tai gali būti, kad bus padidėjęs troškimas būtent kelionių, tyrinėjimo. Daugiau galite svajoti apie keliones, tiek ilgas, tiek trumpas, tiek galbūt persikraustymą, taip. Bet emocinė būsena tokia, kad kuo greičiau visą tai palikti, kas man nebetarnauja ir kas man nebenaudinga, iš to, ko aš išaugau, taip, ką praaugau, ką jau supratau, ką išmokau ir daugiau man nėra ko čia užsilikti. Toliau asmeniniams santykiams jums iškrito monetų valetas. Valetai pas mus yra maži žingsniai arba pirmieji žingsniai, o monetos pas mus reprezentuoja finansinius reikalus. Ir tokį žemiškumą, racionalumą, logiškumą, tai reiškia, jūsų santykiuose bus daug logiškumo, tai yra santykiai nebus paremti iliuzijomis, svajonėmis, aistra, santykiuose vyraus tokia racionalumo įsižeminimo energetika. Jums komfortiška su to žmogum, jums gerai ir tiek jums ir pakanka. Gali būti, kad turėsite kažkokių tais finansinių reikalų kartu. Na, pavyzdžiui, jūs kaip šeima daugiau laiko skirsite finansiniams pokalbiams, daugiau laiko skirsite savo šeimos biudžeto paskirstimui, planams, organizavimui. Tokia labai žemiška korta santykiams. Net jeigu ir neturite santykių ir pasirodys kažkokie santykiai, tai jie bus netokie aistringi, gal ne taip greitai užsidegs, tai yra žingsnis po žingsnio jūs sužinosite viens apie kitą daugiau, galbūt netgi pradžioje viskas įsirutuliuos į kažkokią tai stiprią draugystę ir tik po to peraugs į rimtus santykius asmeninius, taip? Kadangi tai yra žemės energetika, tai labai lėta energetika, gali būti, kad per daug tie santykiai nesikeis 25 metais, kadangi žemės energetika yra viena lėčiausių, tai kažkokių tais kardinalių staigių pokyčių 25 metais irgi nereikėtų laukti. Tiesiog fundamentas kuriamas žingsnis po žingsnio, iš lėto, pasimėgaujant taip, nepamirštant kitų gyvenimo sferų, viskas taip vystysis. Toliau santykiai su šeimos nariais, artimais draugais, bendraminčiais, jums iškrito kardų riteris. Kardų riteris pas mus yra labai greitas, nenuspėjamas ir taipogi riteriai pas mus atvaizduoja keliones, tai galbūt daug keliausite, kad būtent pasimatytumėte su savo draugais ar su šeima, taip. Gali būti tas ir netikėtumo elementas, kad daug turėsite ekspromtų kažkokių tais greitų netikėtų susitikimų, kelionės vieni pas kitus. Arba taipogi šitas riteris yra vienas karingiausių, linkęs greitai nueiti į argumentus, debatus, tiesos ieškojimą, taip. Tai gali būti, kad jūsų tame bendraminčių ir šeimos rate netrūks kažkokių tais konfliktų ir argumentų. Tai, pasistengkite save sukontroliuoti taip bereikalingai su artimaisiais, nesipykite, nebent jau tikrai kažkoks tai rimtas klausimas, bet jeigu tiesiog požiūrių išsiskyrimas, tai galbūt ne visada reikėtų įrodinėti savo tiesą, taip?
Tai vat kažkam bus argumentai, o kažkam tiesiog kelionės vieni pas kitus, netikėti susitikimai, gali būti, kad net padaugės bendravimo, kadangi Riteris vis dėlto pas mus rodo kažkokių tais reikalų įsibėgėjimą, taip, o kardai atsakingi už komunikaciją, tai reiškia padaugėjo komunikacijos, padažnėjo komunikacija, tai pasikeičia komunikacijos formos, na, vat visokie tokie dalykai, bet komunikacijos jūs turėsite. Tuomet jūsų finansiniam santykiam iškrito dar viena kardų korta. Pas jūs vat gyvenimo sritim kažkaip iškrito kardai, vat kardų šešetas, kardų riteris, kardų dama. Ir finansiniam reikalam kardų dama, ką reiškia kardų dama? Jeigu jūs norite geresnių finansų, tai šiais metais bus labai svarbi komunikacija, minčių aiškumas, tikslų aiškumas. Jums bus svarbu aiškiai, parenkant tam tikrus svarbius žodžius, iškomunikuoti, pavyzdžiui, savo darbdaviams, ko jūs tikitės, ko jie gali tikėtis iš jūsų, ką jūs jiems galite pasiūlyti, taip. Taipogi jūs turite aiškiai išanalizuoti savo galimybes, savo troškimus ir pasidaryti aišku papunkčiui planą žingsnis po žingsnio. Pavyzdžiui, jeigu jums nepatinka jūsų finansinė situacija, ką jūs galite padaryti, kad ta situacija pasikeistų, žingsnis po žingsnio, taip, aiškus planas, kad jums pasisektų būtent finansinėje srityje, negalite palikti viso to kažkokiai tai natūraliai tėkmei, taip. Tai turi būti suplanuota, suorganizuota, aiškiai išdėstyta, aiškiai iškomunikuota. Turi būti labai stiprus aiškumas, kur link norite nueiti ir tada finansinė padėtis jūsų bus puiki. Na ir savirealizacijos ir karjeros galimybėms jums iškrito lazdų valetas. Tai vat jums iškrito kardai ir iškrito dvieji valetai, tiek savirealizacijai valetai, tiek asmeniniam santykiam valetai. Tai vėlgi, valetas, pirmi žingsniai, maži žingsneliai, o lazdos atsakingos už viską, ką mes darom fiziškai. Ne galvoje, ne mintise, bet ką mes darom fiziškai. Tai reiškia, jeigu norite pakilti karjeros laiptais ar kažkaip save realizuoti, tai jūs elementariai turite imtis pirmų žingsnių veiksmų. Darbai pasidaro darimo būdu, vat būtent apie tai šita korta ir kalba. Gali būti baisu, bet jūs turite tai padaryti. Pavyzdžiui, jūs suprantate, kad jums savirealizacijai yra svarbu automobilis, o teisių jūs neturite. Ką jūs turite padaryti? Užsirašyti į vairavimo mokyklą, eiti ir išmokti. Visa tai pasidarys darimo būdu. Jūs bijote ar nebijote, bet tiesiog turite žengti tą pirmą žingsnį. Iniciatyva turi eiti iš jūsų, lazdos rodo, kad mes negalime kažkieno laukti, svajoti taip. Ne, mes einame ir darome. Tai va tokia pas jūs energetika. Jeigu norėsite aukštesnės karjeros, jeigu norėsite kažkaip save realizuoti, tai turite patys eiti ir daryti. Nekalbėti su kažkuo, nesiderėti su kažkuo, neprašyti kažkieno, o patys turite eiti ir kažką padaryti. Ir jūsų patarimas šiems metams iškrito pasaulio korta, didysis arkanas. Jums ta pati korta ir rugsėjo mėnesį iškrito, tai mes ją dar detaliau apžvelgsime. Bet pasaulis yra kažkokio tais etapo pabaiga, užbaigimas. Ir puikiai šią kortą apibūdina parašyta frazė, kad valio, jūs tai padarėte. Dabar sugalvok, kaip galėtum atšvęsti savo puikiai atliktą darbą. Tai gali būti 25 metai, kažkokių tais pabaigų metai, kažkokio tais gauto rezultato metai. Pasaulis yra ciklų korta, kaip pavyzdžiui, turime 4 metų laikus, taip. Ir pasaulis yra puikiai korta, nes tai rodo, kad jeigu jau kažkas tai pasibaigė ir gavote rezultatą, tai reiškia, greitų metų turėsite kažkokias tai naujas pradžias, naujus potyrius, taip. Tai gali būti gana svarbus gyvenimo etapai, kuriuos užbaigsite. Pabaigsite studijas, o galbūt išeisite į pensiją, o galbūt susituoksite ir vienišo žmogaus gyvenimas pas jūs baigėsi. Galbūt bus šeimos pagausėjimas, taip. Na visi tokie
įvykiai, kurie užbaigia kažką tais mūsų gyvenime ir tuo pačiu mes galime tikėtis kažko tais naujo, ko iki tol nebuvome patyrę. Na ir taipogi pasaulis tai yra pasaulio korta, tai reiškia visko, kas susiję su kelionėmis, su kitomis šalimis, su užsieniečiais reikalais užsienyje, socialiniais tinklais, bendravimu nuotoliu. Pasidžiaukite tomis pabaigomis, padarykite tokią refleksiją, ką jūs darėte gerai, ką darėte blogai, ko išmokote, ką kartotumėte, o ko nebekartotumėte. Tai pagal šią kortą labai gerai yra nešokti iškart į naują pradžią, o sustoti ir įvertinti tai, ką jūs padarėte, pasidžiaugti, atšvęsti ir pamastyti, ką toliau jūs galite daryti. Na ir vėlgi, jeigu turėsite galimybių keliauti, tyrinėti, drąsiai tai darykite, kadangi tiek čia jums kelionės korta iškrito taip, tiek čia judėjimo kortos iškrito, tiek čia darimo judėjimo kortos. Tai jeigu turėsite galimybių, tai būtinai jomis pasinaudokite. Na ir praktika, kurią jūs turite užsiimti, tai labai svarbu 25 metais bus pasirūpinti būtent savo kūnu ir pasižiūrėti savo maisto racioną, ar jūs savo kūną tikrai mylite ir duodate jam naudingų produktų, ar tik, pavyzdžiui, kažkokį tai perdirbtą maistą, taip? Tai labai svarbu bus maistas, tai kad išlaikyti jūsų aukštą energiją, aukštas vibracijas bus labai svarbu, ką jūs valgote, ką dedate į save. Apskritai turite fokusuotis į aukštos energijos vibraciją, taip kaip mes čia matome. Tai reiškia, aplinkui jūs viskas turi būti aukštos vibracijos. Kuo mažiau negatyvių žmonių, kuo mažiau žmonių, kurie skundžiasi visada. Apsupkite save žmonėmis, televizijos programomis, internete vaizdo įrašais, tais, kurie fokusuoti į siekimą gyvenime, kažko daugiau, į dėkingumą, į pozityvumą, taip, tai bus jums labai svarbu 25 metais. Dabar kalbant apie jūsų mėnesius nuo sausio iki gruodžio, tai pas jūs yra naujų pradžių, naujų etapų kortų. Taip pat yra keletas pasirinkimų kortų, tai gali būti, kad ne kartą jums reikės rinktis kažkokį tais variantą, gyvenimo kelią, taip. Ir taipogi yra labai ramių kortų, kurios rodo, kad turėsite ir labai ramių mėnesių, kai stengsitės atgauti jėgas, atsipalaiduoti. Ir pas jūs nėra daug didžiųjų arkanų, tai reiškia, metai nebus patys svarbiausi su kažkokiais tai didžiuliais pokyčiais gyvenime, taip, bet tiesiog kažkokie tais natūralūs gyvenimo etapai gali pasibaigti, bet kažkokių tais labai transformacinių tai nebus. Ir apskritai jūsų mėnesių kortos, labai ramios, nėra, kad didžiulė darboholizmo energetika būtų, ar kai žmogus raunasi, plėšosi tarp daugelio sričių, uždusęs, pavargęs, nežino, ko imtis toliau. Pas jūs apskritai visos kortos labai ramios, svajingos, naujos pradžios, bet jos lėtos, nebaisios. Ir antra metų pusė pas jūs gali būti svarbesnė, nes ten jau iškrenta didesnis kiekis didžiųjų arkanų. Tai sausio mėnesį jūs pradedate su didžiuoju arkanu atsiskyrėlis ir mes matome, kad moteris viena sėdi ramiai, kažką tais mąsto, analizuoja, atsipalaiduoja. Tai yra korta didelės gilios analizės. Tai gali būti, kad sausio mėnesį turėsite kažkokių tokių reikalų, kurie susijęs su gilia analize. Pavyzdžiui, turite savo verslą, tai analizuosite pelno nuostolio ataskaitas, balansą, kaip ten jums sekėsi, taip. Galbūt nueisite pas gydytoją, irgi kraujo tyrimo analizė detali. Arba kitą gyvenimo sritį turėsite, kurioje jums reikės didžiulio susifokusavimo ir tokios analizės, ir kokiu būdu mes galime susifokusuoti ir turėti tą didelę analizę tik atsiskyrę, susikaupę vienumoje tyloje. Arba gali būti, kad tiesiog ramus mėnesis bus, per kurį jūs susiplanuosite savo kažkokias tai ramias atostogas arba ramų laiką vienumoje. Atsiskyrėlis yra vis dėlto atsiskyręs, taip, tai pavyzdžiui, galbūt padarysite pertrauką nuo socialinių tinklų,
galbūt iškeliausite į kažkokią tai salą, taip, tai gaunasi mes izoliuojame save, galbūt dirbsite nuotoliu, irgi gaunasi izoliacija, galbūt nukeliausite į sanatoriją keliom savaitėm, visos tokios vietos, kuriuose mes save izoliuojame, arba elementariai tiesiog ilsėsitės ir norėsite daugiau laiko praleisti vienumoje su savo mintimis, pamastyti, ką daryti toliau, pailsėti, taip, tokia labai labai rami energetika. Tuomet vasario mėnesį ta pati tematika tęsiasi ir mes vėlgi matome merginą, kuri medituoja, vėlgi ta pati rami energetika, mes čia turime kardų ketvertą, tai yra vidurio rezultato korta, kai mes jau kažko tais pasiekėm ir dabar prieš siekdami aukštesnių dalykų mes dedame tokią pauzę, tašką ir šiek tiek rūpinamės savimi. Tai puikus mėnesis jogai, meditacijai, kvėpavimo praktikom, atostogom, nusiraminimui. Skirkite laiko būtent savo kūnui ir savo psichologiniai būsenai. Galbūt ramesnis krūvis darbe, taip, galbūt pas jūs kažkoksai tai darbas susijęs su tokiais periodais, tai gali būti, kad pirmi metų mėnesiai pas jūs bus ramesni, o galbūt susiplanuosite atostogas. O galbūt pagrindinis įvykis bus, kad daug laiko praleisite kvėpuojant, medituojant, nukeliausite į kažkokias jogas. Skirsite laiko, pavyzdžiui, pažinti savo vidų, savo troškimus, savo mintis, savo jausmus, taip, kas vyksta viduje. Ir tuomet kovo mėnesį pas jūs superinė korta, jau tūzas, pas jūs netgi 2 tūzai, tūzai yra sėkmingų pradžių kortos ir mes turime monetą, tai reiškia kažkokios tai sėkmingos pradžios susijusios su finansais. Arba aukštesnis laiptelis esamoje situacijoje. Tai gali būti bet kas, viskas, kas susijęs su finansais, pavyzdžiui, paaukštinimas darbe, naujas darbas, padidėjęs atlyginimas arba netikėtai gauti pinigai, kurių nesitikėjote, taip, kažkokios tai papildomos išmokos, kurias gausite. Galbūt kažkas iš giminių netikėtai perves jums pinigų. Galbūt nuspręsite savo verslą atsidaryti. Ir taipogi viskas, kas susiję tiek su investicijom, tiek su taupimu ir su studijom, kadangi studijos ir yra tas raktas, kažkokie tai mokslai, taip, patirtis, kurie mums atidaro duris aukštesniai karjerai ir aukštesniem finansam. Tai gali būti, pavyzdžiui, prasideda naujos studijos, ar jūs nusiperkate kažkokio tai, pavyzdžiui, mėnesio laiko studijas, kelių savaičių studijas, gaunate sertifikatą, kažkokios tai naujos pradžios. Pavyzdžiui, nauji klientai, galbūt jūsų darbas yra susijęs su paslaugų teikimu, naujos sutartys, nauji klientai, taip, puikiai korta pradžioms. Ir tuomet balandžio mėnesį mes turime kardų valetą. Valetai, kaip ir sakiau, vėlgi pas mus mažų žingsnelių korta, naujų pradžių, pirmų žingsnių korta. Tai gali būti, kad čia tas pats reikalas pas jūs tęsis tiek kovo, tiek balandžio mėnesį, tik jau balandžio mėnesį, kadangi mes turime kardus, tai čia gali būti, kad galbūt labiau analizuosite būtent tą komunikacinę pusę, tai yra ar daugiau laiko skirsite teorijos mokymuisi, ar daugiau knygų skaitysite, ar daugiau domėsitės kažkokiais tais teisiniais reikalais, arba daugiau laiko skirsite rašymui, taip. Galbūt kažkokie tais projektiniai darbai pas jūs bus, galbūt kažkokios svarbios idėjos šaus, galbūt kažkokios tai svarbios naujienos ateis iš kitų žmonių. Viskas, kas susijęs su komunikacija ir pirmais mažais žingsneliais. Pradedate knygą rašyti, užregistruojate savo verslą. Pavyzdžiui, čia jums kilo idėja atidaryti naują verslą, taip, jūs kažkokius tai reikalus jau organizuojate, planuojate, bet popierius, pavyzdžiui, patikėte balandžio mėnesį, kad registruotumėt savo verslą, taip. Arba čia įkūrėte savo verslą, bet jums dar trūksta daug žinių, taip, kažkokių teisinių, ar kaip kažkokie dalykai daromi. Ir balandžio mėnesis yra tokia mokslų korta, analizės, skaitimo, domėjimosi, tų pirmų žingsnelių susijusių su komunikacija korta. Ir tuomet gegužės mėnesį mes turime dar vieną tūzą, tik šį kartą lazdų tūzas. Tai lazdos pas mus atsakingos už fizinį kažko tais darymą. Tai gali būti, kad, jau čia tokia Jurgelio meistrelio korta, taip, kai čia turėjote kažkokią idėją, galbūt ir pinigų investavote, čia susitvarkėte savo popierinius reikalus, o čia jau, pavyzdžiui, kažką tais fiziškai darote, pakuojate pirmasias siuntas ir siunčiate
žmonėms nusipirkusiems jūsų prekes, taip? Arba pradedate dalinti savo vizitinės korteles žmonėm, taip? Gali būti ir nesusiję absoliučiai dalykai, bet tuomet tai kažkokios tai pradžios susijusios su fiziniais dalykais, tai vėlgi persikraustimas kažkur, remontas, galbūt pradėsite užsiimti kažkokiu tai sportu, vairavimas, galbūt nuspręsite, kad laikas išmokti gaminti, galbūt kažką tai snerti, lipdyti, įvairiausios sferos, taip susijusios su fizinės veiksmais. Puikia korta išvaizdos kažkokiom tai transformacijoms, puikia korta renovacijos darbams. Visokiem tokiem, ką mes darome rankomis, jurgelis, meistrelis, kelionės, tyrinėjimas, taip, visiems šitiems dalykams. Tai pas jūs arba čia viena kažkokia nauja pradžia, naujas projektas, arba čia 3 skirtingi dalykai, bet jau net 3 mėnesiai iš eilės yra kažkokios tai naujos pradžios, nauji laipteliai, nauji dalykai jūsų gyvenime. Ir tuomet net 2 mėnesius iš eilės turėsite dvejetų kortas, taurių dvejetas, lazdų dvejetas, gale net ir kardų dvejetą turėsite. Dvejetai pas mus yra porų korta, taip 2 žmonių korta ir pasirinkimo tarp 2 variantų. Tai birželio mėnesį jums iškrito nuostabi korta, taurių dvejetas, viskas, kas susijęs su santykiais. Malonus laikas santykiuose, ar nauji santykiai, ar seni santykiai, bet kažkas malonaus tarp jų 2 įvyks. Jeigu neturite santykių, tai šita korta rodo bendradarbiavimą, nesvarbu, ar tai darbe, ar tai verslo partneriai kažkokie, ar tai artimas ryšys su kolega, ar tai išėjimas kavos su seniai matyta drauge, taip, malonus pasimatymas. Tai birželio mėnesiui puikia korta. Nes čia mes turėjom kaip ir kažkokį tais atsiskyrimą, čia susifokusavimą į naujas pradžias, o čia jau mes turime pagaliau kažkokį tais bendravimą. Taipogi, ką nepasakiau balandžio mėnesiui, jeigu neturėsite naujų pradžių susijusių su komunikacija, tai čia taipogi ši korta gali atvaizduoti ir asmenį jūsų gyvenime, kuriam reikia priežiūros, būtent tas amžiaus grupės, tai reiškia vaikai arba jau pagyvenę žmonės. Ir šis žmogus būtų oro ženklo, tai yra dvyniai, svarstyklės arba vandenis. Tai galbūt balandžio mėnesį jūsų fokusas eis į jūsų vaiką arba jūsų fokusas eis į pagyvenusius tėvus, senelius, taip, kažkas virt gali būtent jų gyvenime. O kitiem tai bus kažkokie tai popieriniai reikalai, studijos, idėjos, skaitimas, analizė, visi tokie svarbus dalykai. Tuomet Liepos mėnesį jums iškrenta lazdų dvejetas, pasirinkimo korta, būti ar nebūti, pavyzdžiui, keisti kažką ar pasilikti prie to paties, arba jūs turėsite 2 skirtingus variantus ir rinksitės vieną iš tų 2 variantų. Tai gali būti tiek kažkokios svarbios gyvenime sferos, tiek visiškai banalios, kaip pavyzdžiui, sofos keitimas. Ir matuojate, analizuojate, kuri sofa jums labiau prie širdies, kurios aukštis geresnis, kurios ilgis geresnis, ar pavyzdžiui, kurį mobilųjį pirkti, ar kurias telekomunikacijos paslaugas išsirinkti. Taip, kažkoksai tai svarstymas ir analizė. Ir taipogi mes čia matome gaublį, tai reikalai gali būti susiję ir su kelionėmis, kad pavyzdžiui analizuojate, kuri kelionė, kuri kryptis, kuri šalis jums būtų geresnė, kuriuos lėktuvo bilietus pirkti, kurią dieną, taip, kokį viešbutį išsirinkti. Bet tai dar nėra keliavimas, tai yra būtent tas atlyginimas ir analizė, kurį variantą pasirinkti. Rugpjūčio mėnesį pas jūs iškrito didysis arkanas saikingumas, pats lėčiausias. Tai yra pačios lėčiausios energetikos korta. Ir mes matome moteris atsipalaidavusi, taip, tiek kiek čia jinai atsipalaidavusi, tiek pat ir čia, akis užmerktos, vėl kažkokia tais ramybės energetika. Nepamirškime, taipogi saikingumas atsakingas už saiką, balansą. Tai reiškia, rugpjūčio mėnesį atkreipkite dėmesį į saiką, nepersivalgykite, nepadauginkite alkoholio, taip. Išlaikykite balansą, nepersidirbkite, raskite laiko atsipalaidavimui, meditacijai. Jeigu jūs norėsite, kad rugpjūčio mėnesį kažkokie darbai pajudėtų iš vietos, taip, kažkokį tai rezultatą gauti, kažkokį atsakymą, tai reikės labai ilgai laukti greičiausiai. Tikrai negausite rugpjūčio mėnesį, nes čia, pati lėčiausia korta, viskas eina labai labai lėtai.
Bet taipogi pagal šią kortą yra va tas vienas ir tas pats patarimas, kad jūs gausite tai, ko norite, pačiu tinkamiausiu metu. Tai pavyzdžiui, net jeigu ir jausite va tokį rugpjūčio mėnesį draskymą iš vidaus, kad kodėl šitai dabar neįvyksta, aš norėjau čia greičiau kažką padaryti, sutvarkyti, nieko neišeina. Tai žinokite, kad jums labai svarbu yra atsipalaiduoti ir leisti va tekėti natūralia vaga viskam, taip. Jeigu savirealizacijai būtent ir karjerai, aš čia atsakiau pagal lazdas, kad jūs turite imtis veiksmų, jūs turite daryti pirmus žingsnius, tai va rugpjūčio mėnesio energetika yra kitokia. Jūs turite atsipalaiduoti, taip, saikingai į viską žiūrėti, surasti balansą ir pasimėgauti va tą natūralia lėta tėkme. Tai gali būti, kad rugpjūčio mėnesį gal ir atostogas pasiimsite taip, nes ritmas labai sumažėja. Va čia jūs planuojate atostogas, o čia jūs pasiemate ir iškeliaujate taip. Bet apskritai tai pas jūs daug tokių atostogų kortų ir būtent užsienio kortų, kelionių, judėjimų. Nes mes matėme čia pasaulio kortą, viskas, kas susijęs su pasauliu, čia pasaulio kortą, čia gali būti kelionės rinkimasis. Čia mes turime kažkokią atsipalaidavimą, irgi galbūt kelionės, taip. Čia mes matome stiprų judėjimą, irgi gali būti kelionės oru pas savo artimuosius. Lazdų tūzas irgi gali būti kelionė į naują šalį, taip, kuri nematyta nauja, būtent tūzas nauja pradžia. Tai jei turėsite kažkokių tais galimybių, tai būtinai pasinaudokite, nes jūsų ir emocinė būsena bus tokia, kad išeiti, palikti, atsisakyti, ko nereikia, taip, tyrinėti, eiti į priekį, žiūrėti, kas laukia toliau. Tai po saikingumo rugsėjį mes pradedame su pasaulio korta. Vėlgi, kaip sakiau, pabaigos kažkokių tai gyvenimo periodų uždarimas ir ateina to pačiu nauji gyvenimo periodai, taip. Ir galime pamatyti, kad moteris žiūri, jos kūnas nukreiptas į ateitį, į priekį, taip, bet galva nukreipta į praeitį. Tai reiškia, kad keliam taurę už savo rezultatą, už tai, ką padarėm, bet dar nebėgam žengti pirmo žingsnio, o mes grįžtam mintimis atgal ir padarom tokią savirefleksiją, ko mes išmokome, ką darytume taip pat, ko daugiau nebekartotume, taip, ir tik tuomet padarę tą savirefleksiją mes galim judėti prieki. Bet taipogi pasaulis jums gali rodyti nebūtinai, ne visiems tai bus kažkokių tais gyvenimo etapų pabaigos, kažkam tai gali būti kelionės, bendravimas su užsieniu, nuotoliu ir būtent socialiniai tinklai, internetas, viskas, kas susijęs su šiais reikalais. Ir spalio mėnesį toliau mes turime taurių valetą. Pas jūs labai daug valetų, taip. Čia valetas, čia valetas, čia valetas, čia valetas. Naujos pradžios, pirmi žingsniai, maži žingsneliai, taip. Tai rugsėjo mėnesį gali būti, kad kažką pabaigėt ir iškart jau čia mes turime naują pradžią spalio mėnesį. Taurės gali būti vandens ženklo vaikas arba pagyvenęs žmogus, tai yra skorpionas, žuvis, vėžys. Arba kažkokie nauji žingsneliai susiję su jausmais, asmeniniais santykiais ir kūrybingumu. Puikiai korta kažkokiems tai kūrybiniams projektams, pirmiems žingsneliams kūrybiniuose projektuose. Arba puikiai korta pasimatymams, komplimentams, maloniems susirašinėjimams, pirmiems pasimatymams. Labai maloni korta, būtent asmeniniams santykiams, kūrybai, taip. Galbūt turėsite kažkokių tais išėjimų į teatrą, į kiną, kažkokį musicalą gal pasižiūrėti, kažkas labai malonaus turi nutikti spalio mėnesį. Ir tuomet lapkričio mėnesį mes turime didįjį arkaną bokštą. Bokštas pas mus simbolizuoja netikėtumus. Ir bokštas jums iškrito lapkričio mėnesį, o visą lapkričio mėnesį pas mus bus retrogradinis Merkurijus. Tai reiškia, kokie netikėtumai, tiesiog elementariai, netikėti pagal retrogradinį Merkurijų, kažkas eis ne pagal planą. Reikės koreguoti galbūt savo planus, taip? Nes pagal retrogradinį Merkurijų būna labai daug visokių atidėliojimų, vėlavimų, planų pasikeitimų ir tai gali erzinti
pasiteisinti, bet mes neturime jokios kitos galimybės. Mes turime tiesiog nusiraminti ir susitaikyti, kad tuo laikotarpiu nieko nepakeisime. Būkite atidesni, atsargesni, taip. Atsargiau gaminkite, atsargiau vairuokite, kadangi retrogradinis Merkurijus, viskas genda, visiems trūksta atidumo, tai visi šie reikalai turėtų būti daromi atsargiau. Ir tiesiog pasiruoškite, kad kažkokie tais jūsų reikalai gali eiti ne pagal planą arba sulauksite kažkokių tais netikėtų žinių, kaip iš giedro dangaus. Ir metus jūs pabaigėte dar vienu dvejetu, tai yra kardų dvejetas, vėlgi tiek lazdų dvejetas, tiek kardų dvejetas, pasirinkimas, kuriuo keliu eiti nežinau, bet mes matome čia skirtingos kryptis, mergina užrištom akim nežino, ką pasirinkti. Tai vėlgi gali būti kažkokia tais gyvenimo situacija, kur jums reikės rinktis tarp dviejų galimybių. Arba turėsite kažkokių tais baimių ir nepasitikėjimo savimi būtent gruodžio mėnesį, nes šitą kortą taipogi rodo baimės. Pavyzdžiui, kažkas nutinka lapkričio mėnesį netikėto ir jums jau baisu žengti tą naują žingsnį, pirmą žingsnį, taip daryti tą pasirinkimą. Arba tiesiog bijote pasirinkti neteisingai, taip. Tai gruodžio mėnesis pas jūs bus toks pasirinkimų mėnuo. Tai kaip ir sakiau, pas jūs labai daug pasirinkimo kortų, labai daug tūzų, valetų, pirmų žingsnių, naujų pradžių, naujų laiptelių gyvenime, taip. Bet taipogi pas jūs yra mėnesiai ir su labai ramia energetika. Ir aišku, tas norėjimas palikti, išeiti taip iš toksiškų situacijų ir tos kelionių ir pasaulio kortos. Tai tokie metai jūsų laukia, nepamirškite pasidžiaugti savo tais rezultatais, taip, ir padaryti refleksiją, o po to, aišku, pasirūpinti, kad sau suteiktumėt viską, kas yra aukštų vibracijų lygi, taip. 25 metams tai jums bus labai labai svarbu tiek fiziškai suteikti kūnui kuo geriausius dalykus, tiek ir apsupti save tokiais žmonėmis, mintimis, idėjomis ir vertybėmis. Tai liūtai linkiu didžiausios sėkmės 25 metais, susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.